Taip, pasivažinėjom, prasitestavom šitą naują mūsų leisgėto aktuatorių, kad iš abiejų pusių reiškia ir uždarytų, ir atidarytų. Esmė, kad kažkas čia nelabai gerai gaunasi. Nu, ta kontrolė, žodžiu, netokia, kokią norėčiau, aišku, spyruoklį, biškį silpno, kad čia įdėta, nes ten ta buvo per stipri. Ir šiaip, jaučiu, kad čia pro šoną labai daug prapučių slėgio ir, žodžiu, eksperimentai su Starletu tęsiasi, pirmin atgal, truktų žvadžių vėl iš pradžių, kaip sakė senoliai mūsų. Dedam tiesiog tą paprastą, viską paprastai darom, neprisigalvojam nesąmonių. Ir čia aš ką supratau irgi, kad nieko mes ten išlošim, kad jau čia tą turbiną anksčiau užpūstų, čia labiau reikia žiūrėti su velinėliais, kad tiesiog mašina iš savęs geriau važiuotų, tai tą ir bandysim irgi padaryti galbūt šiandien. Žiūrėsim, kas čia gausis, bet pradžioj jo įmetam aktuatorių, nes dabar pučia maksimum vieną barą, neišeina daugiau padaryti, kad pūstų. Vėlgi įdėsim vieną serenoidą, nes čia dabar du. Šiaip kas patiko man, tai kad išėjo padaryti, kad mažai pūstų, tai tarkim pirmų bėgių įmanoma pajudėti ne šniūrais. Tiesiog dėsim šitą, sureguliuosim tą boost kontrolę ir pereguliuosim velenėlis. Jeigu su velenėlis pereguliu, tai vis tiek neatsigaus apačia ir nu šiaip nepatiks man. Tai dėsim, manau, standartinius velenėlius atgal. Už tai, kad tiesiog su tą mašiną važinėtis visiškai nėra jokio malonumo, nebent šokti į žiedą kokį ten lakstyt. Galbūt ir biškį šoksim, nes visai dabar gundojo mane tas dalykas, kai susidėjom stabdžius. Žodžiu, padarykim tuos modukus kelis ir tada žiūrėsim, kaip čia nevažiuoja. Brendo reikalas daryti Starletui downgrade'ą, kuris iš tikrųjų bus turbūt taip. Tiesiog dėsim velenėlius originalius, greičiausiai prarasim kažkiek kilovatų, prarasim aukštus sūkius ten, kiek dabar jis įsukosi, bet už tai galima bus su juo maloniau važinėti, užpūs anksčiau, iš savęs varktis važiuos geriau. Paėmus, kaip su tą mašiną yra važinėjama ir kiek išnaudojami dabar tie velenėliai, tai tiesiog su stokiniais bus geriau. Bent jau aš taip manau, nes tiesiog labai nemalonu su ja važiuoti. Iki 4000, netgi biškiai daugiau, visiškas lavonas, tai nevažiuoja. Tik tai nuo 4 štukų prasideda jau važiavimas. O iki tol, ne tai kad nelabai važiuoja, bet iš vis nevažiuoja ir, nu žodžiu. Kadangi didesnė turba, tai nekaitins oro, kaip anksčiau su sena turba buvo. Ir tiesiog jisai efficient veiks taip kaip yra. Prasuksim ant stendo, dar iš naujo permapinsim, pažiūrėsim kiek tik kilovatų, bet manau, kad vis tiek tuos 200 kilovatų pasieksim tikrai su tais senais originaliais velenėliais. Išsitaškime viską ir dabar susidėjom čia tuos velenėlius, tai čia originalus šitie buvo, o čia tie mano sportiniai, kurie ką tik išimti. Tai žodžiu, čia kaip ir žinom, jeigu atsimenam, tai kumšteliai stipriai skiriasi, čia daugiau lifto ir durationų. Bandysim dėti, tai dabar kad sudėti, reikia susičekinti vožtų tarpelius, ką reikės pakoreguoti 99%, nes nu, šiaip atsimenu, kad koreguojau ir šitiem naujiem, tai reiks atgal atkonfigūruoti. Na ir tada nuspręst reikės kokį overlapą daryti, ar originalų, ar ten tesnį, mažesnį. Principė tai išsimatuosim pradžiai ir kai išsimatuosim, žinosim kokį, nu ta prasme, nuo ko pradėti. Koks čia dabar padarytas, dabar čia šiek tiek yra degimas. Nu, tos overlapas pakoreguotas iš anksčiau, čia kai aš dariau tos visus bandymus, tik neatsimenu, kokio vietoje aš jį palikau. Galima sakyti, baigėm, tai užtrukom žymiai ilgiau, negu aš čia planavau, nu, bet čia klasiškai tiesiog užsižaidė, ties visokom smulkmenom. Tai buvo bairis, kad tie kumšteliai velenėlio, kur velenėlį priveržė, kadangi tie nauji velenėliai šiek tiek mažesnio diametro golevietė, kažkodėl, nu, tiesiog ten užgrybauta turbūt labai minimaliai, bet žodžiu, aš tiesiog tuos kumštelius šiek tiek prišveičiau ten irgi milimetro dalį, kad daugiau užspaustų, kad, nu, neklibėtų. Tai ten buvo viskas ok, o šitus sudėjus dabar vėl atgal, jau gaunasi užspaudė velinėti. Tai turiu aš
vieną paskarstą variklį. Nu, žodžiu, turim tų dalių, tai tiesiog paėmiau kumštelius. Pusę realiai reikėjo pakeisti, kiti buvo gerai. Nu, žodžiu, viskas čia gerai dabar gavosi, tolerancijos, viskas ledas. Ir sustatym dabar degimą, tai padarėm tą dalyką, kad po 0,5 mm būtų nuspausti voštuvai ant TDC. Ir, nu, grinai taip sustatėm, tai čia toks kaip bazinis, žodžiu, degimas iš lempos. Nu, ne iš lempos, o bazinis performance degimas, galima taip sakyti. Žiūrėsim, paskui, aišku, čia bendrai juos galima bus pasakyti, bet man svarbiausia overlapą aš pasidariau po 0,5, kad būtų ant išmetimo fazės. Ir bendrai juos galima bus jau pankstinti, pavėlinti ir ten surasti jau tą aukso vidurį. Bet čia dabar toksai labiausiai gatvinis variantas, ir kartu išspaudžiant iš šitų vėlenėlių, kiek įmanoma, daugiau aukštai sukiais. Kadangi originaliai, kiek žiūrėjau, tai jeigu statant ant originalių mėtkių grinai, overlapo žymiai mažiau praktiškai nėra. Žemai sukiais važiuos visgi prasčiau negu stokas be turbos, bet aukštuose kažkiek kažko tai galbūt išlošim ir, nu, ta prasme, panašu man čia į aukso vidurį, nors ir 100 kartų mes jau čia keitaliojom viską darėm, bet po tie kartų jau sužinojau visus variantus, kaip kas veikia, ir šitas variantas išskaičiuotas jau kaip ir optimalus turi būt. Ir reiks mapą turbūt įkelt, arba bent jau kuro lentelę. Iš seno kažkokio mapo, ten kur buvo seni velenėliai, nes su tais performanso velenėliais nėra vakumo, ten viskas kitaip darosi. Okei, tai įmetėm seną kažkokį tai kuro mapą, kur turėtų būti kažkas panašaus, bet manau, kad dabar bus apsukų didelis, kadangi vakumas žymiai didesnis, daugiau traukia variklis, nu, taip sakant, žemai sukės, jisai labiau nori įtraukti oro ir jo daugiau įtraukia, tai žodžiu, čia su tais sportiniais velenėliais reikėjo labai daug laisvos eigos voštuvo pravertant šalto, ypač kad jisai dirbtų. Tai dabar greičiausiai bus per daug oro ir bus aukštos apsukos, tai reikšiai pareguliuoti ir galbūt netgi droselį pareguliuoti, kad mažiau oro praleistų, nu, žodžiu. Bet šiaip turėtų, manau, kad užsikurt ir plus minus viskas dirbti. Gerai, bandom. Jausmas kaip pirmą kartą kurčiau. Sugalvojau, kad reikia pabaigti tą mano kečkeno dalyką, nes, nu, čia viskas kaip ir pabaigta, iš viršaus čia visus jungi tos šlangos, viskas čia gerai. Bet aš dar padaręs esu iš karterio tiesiai tokį kaip papildomą alsuoklį ir jį buvau nuvedęs tiesiog čia, nes neturėjau ten angalių, kad padaryti kečkeną. Ir pastebėjau dabar čia, kad jau kaip puti beveik du barus, tai biškį patašku. Nu, esmė, kad žodžiu, reikia irgi padaryti į kečkeną, kaip aš čia planavau. Apačioj ten kampe ir gausis, kad čia susirinkęs tepalas atgal grįžti tiesiog į variklį. Tai manau, kad čia labai optimalus variantas bus ir nereiks tuštinti kečkeno, kadangi nieko jame dažniausiai nebūna ir žiemą nevažinėjau, vandens neprisikaupė. Ir, nu, tiesiog pati savim pasirūpinanti sistema tokia bus, galima sakyti. Ir tuo labiau dabar mes, kai išimsim jį, sužinosim, kiek ten yra susirinkę, ko ar iš vis yra susirinkę. Ir pagal tai galėsim patvirtinti arba paneigti, kad čia gera idėja yra. Nu, pažiūrim, kiek mes čia turim to kažkotais ir ko. Vandenėlis. Nu. Nu, yra čia to kondensato. Manau, kad tikrai neverta dėl tiek pergyvent. Čia realiai, nežinau, metų kokių turinys. Tai aišku, žiemą, jeigu važiuojant, tai čia žymiai greičiau ir daugiau prisikauptų jo, bet kadangi nevažiuojam ir nevažiuosim, tai manau, vasarai pats tas, nes esmė, kad šitas kiekis jo labai po mažai prisikaupė ir vietoj to, kad jisai kauptųsi, dabar jis tiesiog išalsuos per šitą alsuoklį po biškį. Tiesiog visa drėgmė, jeigu jos yra tepale, tai jinai eina per alsuoklį. Na ką, čpempelis privirintas, galim dėti atgal ir pajungti šlangutę, kažkiek patrumpinti čia reiks. Tėdė! Bandom nuo 0 iki 100. Sekundės nėra taip jau ar blogai.
šimto iki dviejų. Nieko įspūdingo. Pagalvojau, reikia Starletui išspręsti kažkaip šitą piršutimų brūdo problemą, nes va tiesiog plauni ir nenusiplauni, nežinau, kiek čia matosi pagal per kamerą, bet tų tokių visokių, va, nu, ant kapoto šiaip matosi stipriai. Žodžiu, tai užsukom į Chemical Guys ir čia suradom tokį chemikalą, kur labai puikiai nuima tuos priešutimus. Nu, principė čia kaip ir yra purvas, bet kadangi čia yra klyvota lipdukas, tai, nu, tiesiog įdomus toks dalykas. Ir su paprastu šampūnu tiesiog neįma, neplauna ten kiek bandęs. Tiesiog toksai beprasmiškas šveitimas. Šveitis ten, žodžiu, po biškį lygtai gerėja, bet nenusivalo normaliai. O su tuo purkštelėjom, tai iš karto, ta prasme, iš karto valus. Tai jeigu kažkas panašaus, toks priešutimas yra, tai va šitas dalykas pas Chemical Guys'us egzistuoja. Sėmėm dar šluoščių. Ir čia, aišku, garantuotai visokios ir tokios, čia kaip apčiupinėjimai visokiai, irgi labai gerai nusivalys su juo. Tai iš esmės salonui skirtas yra, nu tai jeigu salonui nekenkia, tai išoriai tikrai nekenks. Na kągi, Lukas prisiruošė nuvalyti Starletą. Pamatysiu ten, kiek čia bus efektas. Nežinau, kiek čia matosi, kažkiek matosi, tokie patekėliai visur. Pusę durų jaučiu nuvalysim, kad matytųsi tas efektėlis. Šiek tiek skiriasi. Ir viskas, Starletas vėl naujas. Nu, tiesą sakant, kokia 80, gal 70% nusivalė. Kažkaip gale viskas kaip ir geriau ir stogas. Tos visas nusivalė dalykai. Bet ant kapoto, nu aišku, čia yra karščiausia. Tai biškį liko. Dar tokių bubukų, nu, ta prasme, matosi dar tie tokie patekėliai, nežinau, kiek čia išeina matyti. Jo, čia va, biškiai sabukų savus matosi, tiesiog. Aišku, belie kiek kartų geriau negu buvo, tai nežinau, gal reik dar nulėkti, pažiūrėti, gal dar kažkokią chemiją rasim, kuri dar geriau ima, arba nežinau, nu, čia turbūt problema, kad prikepia jau yra, kaip prikepia, tai biškiai, čia gal jau kita tema. Čia jau ne nešvarumas, o tiesiog įsvilęs dalykas, gal, nežinau. Ir, aišku, variantas galbūt poliruot, bet labai tingiu tokius dalykais užsiimti. Pažiūrėsime, čia taip, bet kokia atveju labai, labai neblogai čia viskas gavus. Galima sakyti greitas pravalymas, nes aš ne pas didžiausias valymo ekspertas ir mėgėjas. Tai žodžiu, varom pralėkti.